gonna turn on my computer, click on my game. Get me some sodas, but these creepers are shame. Nothing's gonna kill me today, no. I try to build up my house up in a little hurry before my health bar gets stinking from me. Sveiki visi, su jumis Frostimas. Sveiki. Ir čia Aisekas ir Godas. Ir mes filmuojam Tekitą. Ir aš jau bandau šitą nufilmuot dalį, gal trečią kartą, jo. Nes mums vis nepasitikė, taip pas mane saudų nebuvo, tai kažkas atėjo. Wow. What the fuck? Nežinau. Kas? Buvo, pastrygo, vis žinai. Aš taip žiūriu, tai aš įsigandęs, taip nuėjau į kampą. Taip žiūri mane šut. Vis kažkas nenori mums leisti nufilmuoti. Taigi, buvo biškiu apsakęs, taigi, mes buvom Neverworld'e. Mes taip ir neradom savo Blizzard'o, bet atradom Glowstone'o. Jisai, aišku, neradom mūsų, ko norėjom, kad pastytume Ender Chest'o. Bet darysim antrą kryžių žygį, kada. Jo. Ir padarėm dabar atnesiniai Ernijui Drill. Nu, mes filmavom, kaip darė Drill, bet... Nu, nepasisekė, dėl to dabar parodysiu, žiūrėkit, tai jis koks stiliovas, iš visų pusių gali pradėti. Wow. Taip pat batareika. Ir batareika yra, va, žiūrėkit. Aš dar nušpiartinau, taip. Nauja prekė, tik šiandien, Blazero. O, papalauk tokį. Ti. Ai, geras. Tai atrodo. Taigi va, ką mes dabar žadam daryti, tai aš eitu. Eitu kasinėtis, jis eitu. Nes mums reikia kualos, nes pas mus... Pririnkau biškitą. O, energijos jau yra, bet vis vien... Ja, pririnkt visokių resursų. Ir tada mūsų kokie planai. Epizodams, tai kai kuriems šiems. Mes vis dabar biškį pasimetė, nes jau biškį kalbėjom apie tai, todėl... Jo. Bet vis tiek mūsų planai padaryti Ender Chest'ą, nueiti Netherworld'ą, padaryti tą jetpack'ą, kad galėtume pradėti kitą kryžio žygį. Jo, tai mes dabar noriu pagaminti jetpack'ą. Jam reikia Advantage Circuit, Bedbox'o, Refined Iron, Glowstone'o. O yra čia koks nors šalmas ant galvos, kad lempa šviestų? Aš žinau, yra, kad atrodo, mačiau, yra toksai Solar Helmet. Bet aš nesuprantu, ką jis daro. Atrodo, kai, manau, kai vaištai tipo po saulę... Šviečia. Ne, jis nešviečia, jisai tipo tau visus aitimus pastaja, tipo energiją užkrauna. Aaaa. Tai kūrė tokia, žinai. Ai, kai saulės energija tipo sirga. Jo. Vat geriau būtų, kad, žinai, šviestų šalmas mineriu. Ai, jo, toks būtų kietai. Jo, nereikėtų, žinai, fakilų tu nešiotis. Mhm, neblogai. Aš dabar mūsų olose ten lavą, žinai, pradinginėjau. Po truputį, kad mes ten patam siek. Taip, man reikia dar vienas batarėjos, kaip tik ten visi nebėdės to. Batarėjka, o, batarėjka. Bet tas drillis, kai viską lupa greit. O jis ir Diamond'ą lupa taip pat? Jo, jis viską lupa, absoliučiai. Jisai... Gerai, kad batarėjka dar davėjo ant galo. Batarėjka. Atsargiai. O galas yra... Čia net ne galo. Kas čia? Radau, žinai ką? Tungsten ore. Ai, jisai, kuris ten mūsų vienas... Va, atrodo, Vardenis ar kas ten buvo parašęs, tipo, kad tas... Ai, ir kaip tik va šitoj vietoj, radau. Ja. A tai kas jis tokio, ką jis ten parašė, neatsimenu. Kad kainuoja daug jisai. Galim padaryti Diamond, aš jau. Ai. Mano dėtas tada jisai. Bet vis tiek būčiau surinkęs. Aš dabar viską, žinai, renku. Ką matau, tą renku. Resursai, ko man reikia, dar lapis azulį. O man to sirinkt kažkokios mėlyna, kaip... Jo, tas geras. Tas tokis, platoje paskysiu, kaip jie vadinasi. Nikolite. Nikolite? Nu. Jie čia jūslės. Jo, rink, jie labai daug kainuoja šito. NPC. Ne, nu, su... Jo, tas samas. Nu, kainuoja daug jie. O kaip dabar žiūrėk, turiu aš batareiką ir kaip man pakraut savo drillį? Atrodo į savo inventorių ten, kur kraftinį, tiesiog įdėk šitą ir įdėk dar batareičką, nu. Man. Jeigu neveikia, tada aš susimoviu. Nežinau, neveikia. Susimoviu. Gal kokį nors razetkų reikia? Razetkų, va? Kaip tai?
rozetė, žinai, kad susijung kažką, aš žinau. Ročia. Gal kokie rozetečka reikia? Viskas įmanoma, žinai. Davai, pasikrau, ko tu nesikrauni, aš nesuprantu. Kažkaip galima, aš nepamenu kaip. Ir jis nesikrauna, šudiukas? Re battery, diamond drill. Čia gal batareika, žinai, pernešti akumulatorių, žinai, energiją iš zonos į zoną nebent. Gali būt, nu, aš nepamenu, aš kažkaip pamenu, buvo galima apsikrauti, aš tiksliai nepamenu kaip. O čia tai negerai, dabar batareika pilna vaikščia su karuočia, drildas nulis. Sakiau, reikia razietačką pasitikti. Nepaklausiau tavęs. Nu, aš tau sakau, pasiimsiu razietą. Ne, nereikia razietas. O, silver oro radau. Mums kartais užplaukė. Ne, jo, ne. Eik, tu sakai, drilis tą žemę skuta. Žemė? Baigęs energija, ja. Taip greitai žemė visą išskutė. Oba, rubber. Pridariau rubber. Aš pridariau mums rubber. Aš buvau viską jau persodinęs mūsų javus visus, mūsų visus grūdus. Batonų daug prisidarėm. Jeigu matau. O, kiek batonų, serniai irgi dafiga. Armorai pas mūsų jau yra. Aironiniai, čia kaip žygiavim pirmą kryžių žygį į tą Netherworldą, pasidarėm ar... Opa, makarena! La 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 la. Makarena. Aš tikras skeletas, nugaras, žinai. Ir aš taip, O dieve. Mat matot, labai geras šitas projector table, aš vat, nu jo, paėmiau itemus, atėjau, padėjau, ir jie nenukrinta. Electric jetpackas. Turi? Aš jau pagaminau electric jetpacką. Atvėgai viršų. Ir jam reikia rubber boots, vadinasi, tokie. Kam ir rubber boots? Jie, tipo, kai tu nukrinti, jie, tipo, numalšina, tipo, tavo, nu, sugeria tavo, tipo, visą damage. Klausimą? Jo. Gerai, aš karočia, žinok, pririnkau čia neblogą, tai ateisiu, žinai, su resursais dar. Taip. Tikiuosi, pas mus ten pilna batarkės yra viduje akumuliatoriai. Turi, turbūt? It should be. Redstone'o reikia, ne? Jo, pas mus šis redstone'o yra. Jo, pririnkau dar ką tik. Su kondensino vūlo mums. Kaip tu drįsai kondensint vūlą? Kondensintas vūlas žudo žmonės. Ten iš mano nugaros plaukai, aš taip auginau jas. Drįsai juos su kondensint. Tu žinai, kiek dienų aš ten nugarą savo įkvojau. Laiščiau, ant saulės laikiau. Nedėkingas padarė. Šikniau tu, tas ir kondens. Oh my god, bet tu tai žiaurus. Aš net gilą šalinę nudėjau. Va, electric jetpackas. Žiūrėk, ant manis. Yra, aš pakrausiu energiją savo akumuliatorį. Kur jetpackas tokio? Atrodo, nesimato dėl mano šito. O, papai pas tai, papai užauga. Žiūrėk, tie batukai. Davai, parodyk. Show me. Gyvi. Plau. Batman, let's go! Ir... Iš batono, natal, batono! Aš iškart noriu tave biškai kai ko perspėt. Ne, su jais gausi damage'ą. Ką? Su jais žiūrėk, kad batai nelūžta, nes kai jie lūž, tu kai nukrysi iš netų tokio atstumo, tu gali mirt. Tipo tu kai reikia pastoviai spaudinėti šitą klavišką. Ir tu gauni damage. Tai geriau visą laiką, tipo ant žemės. Jeigu man dabar pamatyti biškai, aš noriu išmokti. Ant žemės kai krysi? Nes su jais sunku labai. Ant žemės, kai krysi, reikia tipo gal į vandenį kokį, jis vis laikia kažkokios vandens. Kokios vandens. Tai jeigu... A, lavos, kur ten tau vanduo bus? Tai jie sugeria damage. A, bet jie lūžtančių greitai. O, pažiūrėk, F5 paspausk. F5? Pažiūrėk ant savo jetpack, atrodo.
O, gerai Gerai, žinai. atrodo. Ir aš tada paduosiu itemų, tu sakei, kurių nereikia, tai tu čia nerink, žinai. Ir dabar iš karto kai ko reikia padaryti. Tu man viską suruošk į karą, žinai, aš gali man padaryti privatų čestą, kur aš kažkur daiktus savo sudėčiau. Aš tau žinai ką padarysiu? Savo padarysiu samą krasyvą. Žiūrėk. Oba! Tu ką, išprotėjai man Kad tokį būtų dalyką daugiau padaryt? pastavę šito defenso, nes tu turi tik gravel boots ir tu neturi chainmail. Tai Gerai. O jackpackas iš lėto labai naudojas ar labai greitai išnaudoja? jis atrodo ilgai bus. Jo Ai, ilgai tai gerai, gerai. pakankamai. Aš dėl viso ko dabar pakrausiu, nes biškį išleidom. O, vos tik tai. Tada man to privatį čestą reikėtų, aš noriu daiktus kur nors sudėti. Wow, lagnia, kokia parėjo, į pat. Kas Šitas tokia? mašo. Wow. Lagnia. Nu, lagnia, aš sakau, what the fuck? What the fuck is wrong with you, man? Aš Wow. pasidėjau visko. Net nėra vietos kur dėt. Kai aš atidariau čestą, man tokia, wow. Nu ką, sėkmės man palinkėk. Sėkmės. Va, normaliai. Atrodo. Jeigu nebus normaliai, aš priimu. Sunaikinsiu. I'm Batman, let's go. Taigi va, mes jau pagaminau jau du labai geros dalykus, tai drilių ir jetpacką. Jetpackas tai išvis aš abys. O Jėzau, tie rubber bootsai vos nesulūžo, kaip skridau taip eiktų savo. Sakiau, jie labai lūžta, todėl atsargiau su jais. Man kiek demi. Dabar mums reikia padaryti, vadinasi, talismano repair. Eiktų savo tas jetpackas toks žiaurus biški. Aš sakau, Žiaurus ne tom, kad jį sunku valdyti. Ir šitą, ir kita tokia yra itemus kalėčiška tokia, tipo ringas. Ir jį tipo, kai uždedi, tu būsi taip, tipo kaip creative mode. Tu tipo galėsi du kartus paspaudi ir tipo skrendi. O Ektusa. tas mūsų tikslas, bet jisai labai šitas brangus. Labai brangus. Ten atrodo stakas diamondų. Stakas diamondų? Jo, ar ne daugiau visko. Ektusa. Čia jeigu taip žinai gaminti šiuo momentu. Kai vėliau tai mums labiau bus prieinamas. Kai darysim tipo energy kolektorių kokį nors. Taigi mums reikia parašočiško. Ektusa, tie būtų jau pas mane leisgyvai. Kai jau Kai mažai labai bus, tai grįžk atgal, pasipildyk. tipo būtų ar energijos? Būsiu. Energijos tau nepritrūks. Pas mane būtų jau raudonai. Tuoj lūš. Žiūrėk pagal save. Aš nedaskrisiu atgal. Neskrisi, jeigu atsargiai taip. Labai ilgai neskrisi, tiesiog bandyk, žinai, tai biškį atskrendi, atsitupi, atskrendi, atsitupi. Nerandu nieko. Kur? Nu nėra. Ar šakus? Ai va. Va, Žinojau, jau kad beveik turi skridau būt. iki Homo Black. O mane dar gastai taikas? Poink, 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 poink. E. Kažkaip garsas keičiasi, jackpack, what the hell? What the fuck? Nukritai į lavą. Eik, tu savo viską praradau, sudegė. Drilis, viskas. Kažkas buvo. Man atrodė, ten greit baigės degalai, žinai dėl ko? Tu Staiga. žinai dėl ko čia buvo? Nu. Nes tu labai arti laus šių skridai. Aš čia aukštai labai buvau. Negalima labai priarti laus, Aukš. jisai užtempė tave į lavą. Aš buvau labai aukštai, žinai, skridau normaliai aukščiau, išėjau beveik prie Homo Black, Matai ką darau? nesidėjau, žinai. Galvą į paipą daužau. Aš Čia kad. biškį kai ko nesupratau. Aš dabar darau talismano Aš repair. irgi padašysiu. Ir nichuja man nedaro, aš suprantu ko. Viską! What the fuck, bled?
Ne, žinai, tas čekpekas, čia ne vaikų darbas. Čia pasikabino. Taigi va, hebra, jūs pamatėte, ką mes pakūrėm ir iškart viską pradom. Taigi kitą kartą, kai kursim, jūs pamatysite iš naujo. Bus pakartojimas visų šitų. Ar ne daugiau neleisim į Neverworldą? Pabandysim vėliau rasti taip. Jo, jau geriau iš vis net nebandyti su jetpacku skristi taip žoskai ten. O, pasitaisė crafting tables. Trečias. Geriau man drilį duok. Nėra drilį pas mane. Kaip jį padaryt? Žiūrėk. Drilį prašyk. Mining drilį. Gerai. Mes turime refined iron. Jo, 9. Electronic circuit? Ne. Pagaminti reikia. Kur diamondai? Dingo padarė. Yes, aš einu geriau su pikeksiais tada pasidarbuoti į vadas. Žiauriu. Taip žiauriai sudėgiau, eik tu savo. Į galvą tau piskerio reikia. Toks pravalas. Aš taip stengiu, plek ir šausiu, tu šiknius visas. Visas, kitą galtį jisai pastatys. Bžai dabar. Mokinsim. Eik tu savo, aš garėl, eik tu savo. Patolti kakat. Viską turėjau, dar gavau, pasiimsiu drillį dėl visą piktą, kažką kas reikės. Kodėl jie nepasiims, ne? Pa! Bet iš tikrųjų labai labai lieva su tuo jackpacku, nes vos paskridau, nusileidau, damaga milžiniškas. Sakiau, jisai labai sunkus. Ir geresnė nebus. Kol tą nepagaminsim. Tai mums tada reikės dar vieną planą. Yra kokio lotačka skraidinti ir kas nors. Eik tu! O gal ne. Ai, eik tu savo, man atrodo Blaze Roadą savo tą Divining Roadą praradau. Eik tu savo. Aš tau savo neduosiu. Tak savo? Ne. Vai. Vis tik tu kasyklą nesėdė. Savo neduosiu. O gaila? Nu. Aš vyrui net. The fuck? Aš nežinau, kur jis. Jis irgi pradingo. Ai, jisai pradingo kartu sudėjus, kada visi itemai pradingo. Kai tu mane nudėjai. Aš? Nu, su mane atėmė pradingo. Dėjo aš tavęs. Aš atrodo nesurinkau jos. Išėjom. Ne, ne, mes tada surinkom viską. Taigi aš padariau tą talismano freperį, dabar mums taisu itemus. Rimtai? Jo, pastačiau, kad taisytų. Kročiai, tu tai kažkoks profesorius. Dabar bent jau turim taisimo mašiną. Kaip atrodo? Einu, pabandysiu pataisyti, galiu pabandyti pataisyti? Ne. Dėkui, kad gali pabandyti pataisyti. Wow. Jau mane prileis prie prietaiso, ne, pastatė. Dė, bėra. Tai čia aš turėčiau pykt karočią bandymą triušis, buvau karočią, nusintė mane į kasmadromą pragaras. Sako, litai. Palicėlą žiūriu. Aš mane atimai dyksta. Mano kardas dingo. What the fuck, tu išdarinėjai? Taip pat čitin, čitai čia, įsijungęs, čitus, čiteris, mirk, na, bet netingi tam. Kur mano mėlės pikeksas? Kur tuo mėlės pikeksas? Čia va, karočiai, Ernie, čia epic failas. Tu supranti, aš pastačiau itemus čia, kad taisytųsi, pabėgiau, žiūriu, kur mano visi itemai. Čia buvo keletą sekundžių praėjo, čia minutės.